ладно. А сейчас вот... Я ж готов для твоей сверстной истории. Не смогу бути чертинга. Svajonė tapti verslininkė žlugo. Ir dabar aš būsiu Augustė ūkininkė. Ir skaitysiu knygą gamtininko užrašai. Visos mano svajonės žlugo. Ir dabar pasirinkau trečiąjį ir blogiausią variantą padėti žmonėms. Štai mano pirmas eksperimentas. Su jumis sveikinasi laida Manto piniginė. Mūsų laidos svečias. Vicemeras. Dabartinis meras. Robertas Jankauskas, verslininkė, ūkininkė ir filantropė Augustė Ūkininkytė. Labai. Ir akušerė, žinoma daktarė, Gabrielė Juciūtė. Sveiki. Bei ginekologė Martina Viliūtė. Labai. Taigi, pirmasis klausimas atitenka Gabrielė Juciūtė. Kodėl mirė žmogus? Ir kodėl jūs kalta? Aš nebuvau kalta. Mano nuomonė, jūs kalta. Sveiki. Su jumis sveikinasi ta pati laida ir mūsų naujoji pašnekovė Augustė Ūkininkytė. Verslininkė, filantropė ir ūkininkė. Šiaip dabar jau aš esu daktarytė. Gerai žinoti. Kodėl jūs užsiiminėjate korupciją? Jūs buvote nominuota Laisvės premija. Jūsų verslas yra vertinamas kaip labiausiai gerbiantis savo darbuotojus. Jūs mylite savo miestą ir savo žmonės. Kodėl jūs taip elgiatės? Dėl labairių priežasčių. Šiaip tiesą sakant, aš labai myliu žmonės. Ir miestą. Ir dėl to aš norėčiau visus pagituoti ir pirkti mano parduotuvėje ūkininkų prekes. Sekantis klausimas keliauja miesto merui. Gerbiamas merė, sklinda gandai, kad taryba pilna korupcijos. Visa valdžia korumpuota, o jūsų partija Teisingumas ir Tvarkingumas užsiminėja machinacijomis. Ką jūs pasakysite apie tai? Na, iš tikrųjų, tai yra keistas dalykas, dėl to, kad aš nekartu nesugirdėsiu tokios nuomonės apie mane, mano partiją ir ypač tarybą. Na, gal dėl tarybos ir sutikčiau, kadangi kita partija Lietuvos katalikai demokratai yra gan korumpuoti jų... Gerai, tai buvo jūsų nuomonė ir jinai buvo klaidinga. Štai ir vėl mes čia. Dėl techninių aplinkybių pakeitėm savo laidos vietą. Ir pakalbinsime trečiąjį svečią, chirurgę, akušerę, daktarę Martiną Miliūtę. Taigi klausimas, ar tiesa, kad vienas svarbiausių korupcijos lygių yra medicinoje? Ką jūs apie tai? Nesutinku. Kodėl? Nes to nepasitaiko mano aplinkoj. Duokite pavyzdį. Pavyzdys, kad to nepasitaiko mano aplinkoj. Labai išsamus atsakymas. Ačiū Jums. Ar galiu aš paklausti? Prašom. O kodėl apie Jūsų ligoninę Šilutės valstybinė centralinė privati ligoninė atsigirsta apie akušerį ir centrinę akušerį? Ar žmonės negali paklausti? Puikus mero klausimas. Centrinė akušerė, kodėl apie ją atsigirsta, kad korupcija yra korumpuota? Atsiprašau, ar Jūs girdėt, kad turi tokią teisę dabar čia šmeišti? Ne, aš nešmeičiau, aš klausiu. Aš tarsi motina Teresė, aš priėmu gynybę. Taip, merė, ką jūs sakai? Jūs šmeižiate akušerę motiną Teresę. Ne, aš tikrai nemanau, kad čia yra šmeižimas. Mano reitingam jau niekas neįtikoja. Aš už jį nebebalsuosiu, aš už jį nebebalsuosiu, tikrai dar galvoju. Atsiprašau, mano antrą kadenciją, aš trečią kadenciją. Aš turiu klausimą, kodėl jūs už jį balsavot? Tas klausimas kokios sako, kad jinai balsavo. Iš kur jūs žinote, kad aš balsavau už jį? Man rodos, kad ponas pats korumpuotas. Atsiprašau. Ponas, viską žinoma. Jūs darot gėdą Europos Sąjungos vėliavą ir kaip pat Lietuvos vėliavą? Lietuvos vėliavą. Tai, mėly žiūrovai, jūs mane kaltinat? Melas! Ką jūs vaikstat? Melas po vėliais, jis tobulas. Gausi žiūrovo publika nusprendė, kad laidos vėdėjas kaip visą laiką teisus. Dėkojame mūsų valytojai, kad ką tik pravalė salę. Taip, tai dabar po galutinį komentarą prašyčiau kiekvieno iš laidos svečių.
Prašom. Šiaip. Norėčiau pasakyti, kad tiesą sakant, kyšis yra labai svarbus mūsų gyvenime. Buuu! Taip. Aš už kyšį tiesą sakant. Tai net juokingai nuskambėjo iš tikrųjų. Mes neturtingi. Nesisuksi, negyvensi. Tokia linksma gaida ir baigia mūsų laidą. Gausi plojimai iš mūsų salės.